Laidą remia Meistro namai. Gerai, važiuojam. Jo, aš įrašėm gerą laidą. Šitą įrašėm, jo. Sveiki. Sveiki, ačiū visiems, kad remiat. Ir su valstybės švente, su Mindauginėm. Ir tave, Vaidai, labas. Nu ir tave, tokia labiausiai hipokritiška ir kompleksuota šventė, ties pasakius. Nu, kodėl įdomu? Ne, šiaip viskas gerai su šventėmis ir su šita šventė Mindauginės, bet nu, vienas dalykas, nėra dirbtinė, dirbtinai sugalvota data. Mhm. Žinatelisi profesorius Gudavičius, čia ne paslaptis, bet taip. Ir kitas dalykas, kad dedukcija, tai yra, aišku, istoriškai deduktinta data, kada Mindaugas karūnuotas. Allegedly, bet nu, tarkim, kad taip ir, tai, tarkim, taip ir buvo. Ką mums to reikėjo? Mes turime jau šiaip dvi nepriklausomybės dienas ir mums dar trečios reikia šventės, tai toks įspūdis, kad, nu, dalykas dėl vasaros, kad mes norim, kad tai būtų kaip, nu, kaip amerikiečiai arba prancūzai galėtumėm pašvesti, šašlyčioką, visą kitą. Kitas dalykas, kad vis dėlto ta valstybės ryšys su senove, nu, jisai vis tiek tarpukariu buvo labai stiprus, ypač su viduramžiais, su didžios kunigaikštystės laikais. Ir dabar tas hipokritiškumas gaunasi tame, kad šiaip jau kaip ir Mindauginė švenčiam, Mindaugo karūnavimą, bet Mindaugo istoriografija nemėgstama, nes jisai visas suktas ir taip toliau panašiai. Mes įvedame vienintelį Lietuvos karalių, bet tada iššoka tie kiti kompleksuoti žmonės, kurie sako, ne, čia ne vienintelis karalius, mesgi visus karalius turėjom, Algirdas Kestutis, Reks vadinam, Reksais, tada įsivelia į disputą kiti žmonės, kurie sako, tai palauk, o tai ką tada iš Vytauto Lenkai pavogė, karūną, kokį karūną, kieno karūną, tai kodėl jisai neturėjo karūnas, jeigu jisai buvo karalius. Na ir tada gaunam tokį istorinį kažkokį tai Zagugulina, kaip Jelcinas. Jo, bet žodžiu, mums reikia būtinai ryšį turėti su ta istorija, su valstybės pradžia. Ir mes tada gėdame 19 amžiui parašytą himną, keliame 20 amžiaus pirmos pusės vėliavą, kas neturi visiškai jokio ryšio su Mindaugo Lietuva. Ir, jo, ir tai darome ne tik, kad priverstinai 9 valandą Liepos 6 vakare, nes tai vis dėlto dirbtinė tradicija, bet ne visos tradicijos, kurios yra dirbtinės, kurios yra sukurtos kažkieno, tai įvestos yra blogai. Labai gerai. Mhm. Ir labai sveikintina, tarpsme, ir vienybė, ir tas ryšys su praeitimi, visa tai yra puiku, nuostabu. Bet nepaisant to, tai yra šiek tiek hipokritiška ir šiek tiek, ir sakau, kad toks, kad mums tarsi būtinai reikėjo pasirodyti prieš kitus, kad mes žinokai, čia tikrai esam, tikrai buvome, mes tikrai buvome valstybė, buvome tada valstybė, buvo Mindaugas, žinokai, karalių mes turėjom, ne tik tai... Bet faina, aš tave matau nieko blogo. Čia yra mūsų... Va, būtent. Ir kompleksuo dėl to būtų labai... Čia yra mūsų geras kompleksas, pavadinkime. Na, okay. Okay. Turėti gerą kompleksą nėra blogai. O tu, aš tavęs paklausiu, kaip eterė žmogus, tu kaip matytum Lietuvą labiau, tau prie širdelės būtų monarchija, ar kaip yra dabar Respublika? Ne, nu tai žiūrint, nuo kurio taško atsispiriam, jeigu Mindaugas išlaiko monarchiją ir jo vaikai yra nenužudomi, ir tada eina monarchija, tai manau, kad, nu, ta prasme, krikščioniška tradicija, kuri eina ir Lietuva įsilieja daug anksčiau į krikščioniškų šalių šeimą, tai mums būtų tik tai nauda būtų buvę. Mes lygiai tą patį galėjom užkariavimą daryti į rytus, bet jau su krikščioniška vėlyma, su civilizacijos visais tais pranašumais duotais, raštas galėjo atsirasti lietuviškas anksčiau, kas tik tai nori. Mūrinės pilis, galų gale pati kryžiuočių problema galbūt buvusi kitokia. Galbūt kitaip atrodė, būtų, viskas būtų. Bet jeigu nuo to taško žiūrint, čia aš kažką tai ir su profesorium Bumlausku šitą kalbėjau, kad, nu, gerai, jeigu mes tada keliamės į Vytauto laikus, ką tada Vytauto reikia daryti, ties tuo momentu, jeigu tu nusikeli laiku, ką tu Vytautu sakai? Aš turiu šitą vietą patiksinti, kad man sakydamas monarchiją, aš turiu minį, kad visai nieko būti ir grandačiai. Grandačiai vis dėlto tu esi vasalas. Vytautas vis dėlto yra vasalas. O vasalas istoriografijoje tada iš karto mus meta į Lenkijos šešėlį, iš karto meta į tą ryšį, tą sąjungą su Lenkija, kas vėlgi yra šiaip gerai. Yra hercogysčių, kurios dėl to nekompleksuoja, kas ne pas mus liktinės. Žinoma, bet pas mus kaip matai kompleksuoja. Na. Nes tada atsiranda, taigi palauk, taigi reks, karalius. O iš tikrųjų didysis kunigaikštis, o gal ne iš tikrųjų didysis kunigaikštis. Nu, ir tada tas toksai, va, ypač šiais laikais paumėjęs yra, o jau dar, jeigu metame tavo mylimą litminizmo temą krentam, tai iš viso prapuolam, nes kas kieno yra.
ir tada neaišku, ką mes tenais turime savo istoriją. Bet jeigu mes grįžtame 18 metus, kai yra antra galimybė turėti monarchiją, tai čia yra visiškai nesąmonė. Nes tiesiog tai yra... Tai gerai, kad prašokom tą Uracho nesąmonę. Taip, da? Nes tai yra ryšys su Vokietija, susaistimas. Ja. Kitas dalykas, tai yra tiesiog prabanga, kuri nieko mums realiai neduoda. Ir visiškai nenatūralu ir ypatingai dirbti. Ir kitose šalyse Europos, kuriuose tai buvo, ar tai būtų buvo Italija, ar tai būtų Rumunija, tai nieko naudos visiškai tame neduoda. Galiausiai viskas žlunga tampa respublikomis. Aš tada vis tiek norėčiau, kad mes būtume monarchija, bet ta hercoginė monarchija, vytautinė monarchija. Nes ji būtų logiška skirtingai negu ta monarchija, kurią mes bandytume išvystyti iš Mindaugo. Būtumėm kažką tai išlaimės, na, tarkime, karinė prasme, turėtumėm karališkus pulkus. Dabar nebūtų iš tų nesąmonių, kai vadiname velniai žino kuom savo batalionus. Birutės batalionas, nu, kažkada tai buvo taip pavadintas, Birutės pulkas, prie ko čia Birutė, nu, su karyba, nu, niekaip nesusijęs, nu, bet dabar jau viskas yra, tai nepervadinsi. Margirio batalionas, žmogus, kuris susidegino, mes Lietuvoje, kurie žiniasklaidoj nieko negalima rašyti apie savižudybę apskritai, dabar savižudžio vardu pavadinam batalioną, kuris, na, pagal tą istoriografiją didvyriškai žuvo kovoje, visą kitą ir panašiai, tarsi Masados kažkokia tvirtovė, bet kuriuo atveju tai yra savižudis ir nieko jisai realiai nepasiekė tenais. Mhm. Tai mes visų šitų neturėtume, mes turėtumėm karališkus vardus, didžių kunigaikščių vardus ir jų vardais pavadintumėm galbūt pulkus, ne batalionus, galbūt visai kitaip atrodytų šitą Lietuvos ir karybos ir kitokią istoriją. Bet tai, kad mes turim dragūnus ir turim ulonus ir turim... Ir dabar gal negi fuzilierius turės. Ir fuzilierius turės? Taip, nu tai čia yra tas irgi pajūryje vis dėlto iš tos kuopos susiformavimas. Tai būtų su artilerija susiję? Čia yra susiję su portugalais, kurie Lietuvoje keltą metų vis atvažiuoja, portugalų jūrų... Fuzilierius. Jo, fuzilierius atvažiuoja. Ir treniruojasi kartu ir su dragūnais, ir kartu su ta kuopa pajūryje, kuri galbūt iškils iki bataliono lygio. Mhm. Ir tokiu atveju mes Lietuvoje turėsim jo tokį unikalų būdą, bet na, vėlgi, tai nėra kažkas tai tokio unikalaus Lietuvos istorija plačiaja prasme. Žiūrim, nu, mes pradėjom nuo Mindaugo, ar ne, tai buvo ir 18 amžių įvairių ir grenadierių, ko tik tai nori. Ja, bet aš tiesiog sakau, kad mes pakankamai save sukaustę esame vadinami savo dalinius kariuomenės keistesniais vardais. Nu, tačiau viskas nepavadino kokią nors išminuotojų bataliono, kokią nors Una Bomberio. Vardu. Nu taip, Tauro kalno katino, bet nu... kodėl? Tauro kalno katino, kodėl? Ne, čia sena istorija, kur ten... Nu, žodžiu, gerai. Ne, nu tiesiog, žmogus susisprogdino ir katinas paskui gabalą nešėjo pasiuntį. Tai buvo žiauru. Tai buvo žiauru. Bet nu, va, čia man priminė, žinai ką, aš haustinu poligonę. Ta ginklų jarmarka vadinkim. Taip. Kaip jinai kažkaip range, shooting range. Ta, kur... Live shooting kažkas tai tokio. Jo, kur mūsų pulkininkas iškia. Tai va, tai ten buvo ten, kaip tu žinai, paroda visokių ginklų. Taip. Ten daugiausia dronai, nes pastarojų metų. Bet ten buvo ir... Prieš tankinį ginklą taip toliau. Ir Raytheon buvo, jo, ar buvo Sabas, ir su vienu iš Sabų švedų mes, iškia, kalbomis, aš kaip vedėjas klausė jo, ką jis norėtų, kad aš jo paklausiu, ten tokius mažus dalykus techninius, žinai, ir mes taip susikalbėjom šonai, ir mes ten kalbėjom jau daugiau negu tik tai, ir ten kažkur buvo tolumoj kranas. Kranas sustrelė ir ten, žinai, ten stovi ten dalyvių džipai, ten tas onas, ten ir tas kranas. Sako, žinai, kad šitas kranas yra iš Irano. Ir jis sako, it's a very sick joke. Žinai, jeigu jie... Kas nesuprato, jis susiję dar su kartu. Ginklų parodą, jeigu kranas iš Irano, gerai. Bet jo, mes, man atrodo, nukrypom, net nežinau, nuo kur nukrypom. Bet mes čia mano kaltė, nes aš nuo Mindaugo pradėjau. Man patiko, kad patiko, kad mes išsiplėgėm, nes aš matau, kad laida gausias truputį ilgiau, ne tik tai tavo, reiškia. Čia tik tai fanta, bet. Fantas tavo tikrai bus sočiai. Palauk, ką aš... Tai gerai, gal ko gero mes tada ir pereikim prie... Rimtesnių dalykų. Jo, jo. Nežinau, tradiciškai, jeigu pastebėjai, šiaip jau pastaruosius metus, nu, kai važiuoji automobiliu ir įsijungęs radiją, visą laiką visos žinios, kiekvieną valandą prasideda nuo Ukrainos. Mhm. Nu, tarsi tiesiog būtų tai natūralu. Ir tai yra tam tikra prasme natūralu. Aš tiesiog, kad... taip, sveikoji visuomenė tik taip ir gali būti.
Jo, ir taip ir ne. Ne, kodėl, todėl, kad na, šiek tiek yra awkward, kai bet kas gali svarbiau vykti Lietuvoje, bet pradedam prezidentas Zelenskis arba Ukrainos generalinis štabas praneša, skelbia, kad tai jausmas toks, tarsi gyventum 40, nežinau, pirmųjų metų Londone ir BBC skelbia, kad vat, fronte vyksta tokie tokie dalykai. Ne. Bet nu, mes kaip ir negyvename tenai, aišku, bet gyvename tai... širdyse, kaip tik nori gali pasakyti, mums rūpi, kas tenais vyksta ir kas dabar vyksta, tai atrodo, kad yra kažkoks tai na, įstrigimas. Jau mėnesį laiko tas kontrpuolimas trunka ir atrodo, kad viskas tenais įstrigo, bet vėlgi, žiūrint iš kurio požiūrio taško mes vertinsim. Nes aš jau nekartą jau šitą minėjau ir kaip pats stundurį laidą be tavęs, bet įstrigimas priklauso nuo to, ką mes matome, ko mes nematome, ir mes pakankamai daug vis dar paveikslo nematome. Yra tų nuostolių, iš rusų pusės vis daugiau ateina tų vaizdo įrašų, kur mes matome sunaikintų daugiau bredlių ir sunaikintų daugiau leopardų, arba tai yra kitais rakursais tie patys nufilmuoti. Daug kartai sunku iš tikrųjų pasakyti. Bet va, to didelio kažko tai proveržio nevyksta. Kas matosi labiau dabar pastaruoju metu, tai, kad ta artilerijos dvikova, kuri prasidėjo, ta didžiulė nu, fronto linija, bent jau pagrindinė, kur tikimasi tų didžiųjų proveržių Zaporižės srityje, tai šita artilerijos dvikova kol kas atrodo eina į ukrainiečių naudą, ukrainiečių pusę bent jau, kadangi vienas dalykas, abi pusės naudoja dronus žvalgybai, koregavimui ir matom, tai panaudoja propagandiniais tikslais. Rusai daugiau matom, kad naudoja vis dėlto ne artileriją, o naudoja lancetus. Kaip ne tai, kad poor man's artilerija, bet vis dėlto jie nesugeba ilgo nuotolio išlaikyti, didelių nuotolių šaudyti tai, ką gali ukrainiečiai. Nes ukrainiečiai naudodami tiek smart amuniciją, tiek Excalibur amuniciją, jie gali ir taikliau, ir toliau šaudyti. Ir jie tai sėkmingai daro medžiodami rusų artileriją. Rusų artilerija šiuo atžvilgiu yra slopinama. Aišku, rusai savo lancetais taip pat daro na, pakankamai rimtų nuostolių. Smoginė visur palei visą, ne tik fronto liniją, bet užnugaryje taikomasi tiek į ukrainiečių aišku artileriją, nes nu, tai yra. Bet iki šiol nėra, pabrėžkime tai, iki šiol nei vieno Haimarso sunaikinta. Aha. Tas yra, na, tam tikra prasme, amazing, kad ukrainiečiai iki šiol sugebėjo išlaikyti šitą pajėgumą. Ir kai rusai bando su savo lancetais naikinti tiek tankus, tiek visą kitą šarvą, tiek benzinvežius arba amunicijos privežimo automobilius, jie taip rodo, kad jų artilerija kol kas negali remti sausumos pajėgų, negali atremti ukrainiečių kontrpuolimo didelio kažko tai proveržio, tik tai išskyrus tose kontaktų linijose, kur dabar yra. Ar tai būtų pirma, ar ta antra linija, kur dabar tenai proveržiai vyksta, kur ten vieni kiti kaimai perina iš rankų į rankas. Nu, tai yra visiškai bereikšmiai dalykai, kad ten kažkokia tai atsiemė kaimą, kuris buvo 2014 metais prarasta. Absoliučiai bereikšmiai. Bet jeigu jie gali tik tai stabdyti tik tai labai ribotomis operacijomis ukrainiečių tokius proveržius, nu, pat į pasalas ukrainiečių suvilio kaip tam buvo su tokia 107 brigada, kur, nu, kur birželio pradžioje buvo realiai prieš mėnesį. Tik tai tą realiai ir galėjo parodyti, dabar yra pavieniai dar keli ten leopardai sunaikinti, keli brėliai sunaikinti, bet mes nematėme švedų CV90 įvedimo, mes nematėme Challenger įvedimo į mūšį, matėme, kad ten jie važinėja kažkur, tai bet tokio panaudojimo naktinio ypač dar kol kas nėra. Ar mes sulauksime galų galėtų pačių Abramsų, kurie na, galbūt rudenį pasieks, galbūt anksčiau. Čia klausimas, aišku, priklauso nuo to, kiek per vasarą pavyks ukrainiečiams galiausiai pralaužti šitą visą reikalą. Bet dabar vykstanti rusų artilerijos medžioklė, tai vis dėlto rodo, kad, nu, bent jau tiek, kiek tenka skaityti ir žiūrėti, tai rodo, kad jau yra ne tik tai naudojamas rėmimas savo polimo atakuojant užnugario taikinius. Nes anksčiau, jeigu pastebėjo, atakuodavo taikinius giliai užnugorėje, amunicijos sandėlius, vadavietės ir taip toliau,
įvestos tom šandų kruizinės raketos, kur ir toliau, aišku, atakuoja ten tiltus ir panašiai, bet vis dažniau matom, kad Haimarsais atakuoja taktinius taikinius mūšio laukia. Tai reiškia, iš kažkų 70, 60, galbūt 80 km jau fronto linija atakuojamas tiek rusų tankų formuotės, tiek artilerijos, savaigės gaubicos. Prasme, Haimarsai... Apsiučiai taktiniai. Taip, Haimarsai, bet jų naudojame iš esmės pagal paskirtį. Ne taip, kaip ukrainiečiai anksčiau galėjo, neturėdami pakankamai aviacijos, tai vienintelis būdas buvo atakuoti Haimarsai strateginius taikinius kažkur tai gilumoje. Dabar galima jau naudoti. Tai reiškia, kad jie tikrai sulaukė pakankamai daug Haimarsų municijos, šaudmenų per... Nuo, tarkim, gruodžio mėnesio, kai prasidėjo tos pirmosios didelės partijos visą laiką oficialiai ten, kur Pentagono dokumentuose pažymima, kiekvieną kartą yra HMRS amunicija ir 155 mm šaunis. Tai, ko realiai reikia palaikyti nuolatiniam tokiam bet priešo dubasinimui. Yeah. Šitas dubasinimas yra ta nematoma karo dalis daugiau mažiau, kuri tęsiasi iki šiol. Kiek jinai gali tęstis, matyti ilgiau, negu žmonės norėtų. Va čia yra tas mūsų ekspektacijų valdymas. Mes norime kažką didelio smūgio, kuo greičiau, ir sakom, va, mėno praėjo, nieko nepavyko. Va, palaukit, tai daugiau negu mėno buvo audro dykumoje, kai viena aviacija dirbo. Taip. Kai dirbo taip. Beveik 3000 įvairiausių orlaivių sąjungininkų. Ir atsibodo lauk, kadangi pagaliau. Ir tada tai buvo sudaužyta ta Irako armija ir ta pati operacija paskui 100 valandų garsių truko sausumos turiuomenį. Šiuo atveju ukrainiečiai gina labai ribotas tas galimybės turi. Visi tai žino, bet kažkaip visi sugeba taip pamiršti ir sako, viskas, kontrpuolimo žlugo. Nu gerai, nėra aviacijos paramos, bet vis tiek kontrpuolimo žlugo. Jisai nebūtinai dar žlugo. Nes, nu, vėlgi mes nematome iki šiol nematome tų labai didelių pajėgų pajudėjimų. Mes nematome tų didelių naktinių operacijų, mes nematome prasiskverbimų, mes nematome pralauštos linijos, taip, nes trūksta galų gale praeiti pro tuos minų laukus. Nu, reikia turėti tų priemonių, jeigu tu vėlgi nuostolį patyrė, reikia kompensuoti iš Vokietijos bergenpanceriai, kol atvažiuoja. O rusai ką dar pastaruoju metu irgi pradėjo daryti? Minų plūgus. Taip, su tu Išvalyti minų lauką, tai šiuolaikinį minų lauką. Tai aš atsiminu, kažkurio tai laidoje minėjau apie Alameino mūšį palyginau. Tai, tai 42 metai vis dėlto 2023. Minos yra įvairios, minos yra miksuojamos, minų laukai yra ir plus papildomai apšaudomi. Tai įveikti visus šituos su labai tais ribotais ištekliais yra labai sudėtinga. Ir ką rusai pastaruoju metu vėlgi daro, labai daug yra, jeigu pastebėjai, atakų, suintensyvėjimas yra tiek prieš Kievą, tiek prieš kitus objektus šalies gilumoje. Netgi vat, seniai Lvivas buvo atakuotas. Kodėl atakuoja ne tam, kad ten dėmesį nukreipti būtinai, ar kad išeikvotų oro gynybos priemonės. Atrodo, visiškai nesąmonė reguliariai taikytis į Kievą, jeigu tu žinai, kad tavo 80-90% metamų ar tai kruizinių raketų, ar tai dronų, ukrainiečiai vis tiek numuš. Ir tu vis tiek tai kartoji, atrodo, be jokios logikos. Viešumoje atrodo, kad tu, būdamas rusas, tu atakuoji, na, rusų generalinis štabas, tarkime, ir tu paleidi tą salvę raketų, be jokio karinio logikos, be jokio tikslo, ir tu realiai atakuoji gyvenamosius namus. Nes, nu, tikrai pataiko gyvenamosius namus, žūna civiliai, ir tada visi stebisi, baisisi, teroristinė valstybė ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, tai taikiniai, tai logiškai mes turėtų būti kariniai. Ar tai būtų vadavietės, ar tai būtų brigados vadavietės, ar tai būtų kareivinės, ar tai būtų oro gynybos kažkie tai taškai, ar tai būtų, jeigu kalbant apie Lvivą, ar tai būtų bandymai taikytis į tą vakarietišką ginkluotę, kuri vis tiek gabenama per vakarų Vokietiją. Nebūtinai per patį Lvivą, bet ir pasiekti tuos taikinius. Per vakarų Vokietiją. Vakarų Vokietiją, taip. Aš galvoju, kas čia dabar. Čia buvo kaip NATO generaliniam sekretoriui, kad Vokietijos režimas ir pistorių šalies. Mes esame pakankamai stabilus, koks Vokietijos režimas. Aš tiesiog stebėjau vienas, jokiuos redakcijai, nieks nesupranta, kodėl čia jau. Vokietijos režimas. Nu, tai, Vakarų Ukrainoje nuo Žešvor uosto, apie kurį dabar daugiau mažiau visi pamiršo, Žešvor uostas Lenkijoje tas didžiulis tarptautinis, kur leisdavosi
Boeing 747 iš Atlanto galėdo, iš tenai galėdo nuskristi į Vašingtoną ir jisai nuo pat karo pradžios tapo tuo tašku, tuo mazgu, per kurį eina visa karinė parama. Iš pradžių ten buvo žurnalistų suvilkta begalės, buvo daug filmavimo, nuotraukų, galiausiai viskas buvo užraukta, apstatė aplinkų patriotais ir per šitą tašką eina visa karinė toliau parama tiesiai į vakarų Ukrainą. Kodėl rusai nesugeba uždaryti, nepaisant to, kiek jie kalbėjo, irgi šitas klausimas nėra iki galo atsakytas. Jeigu jie norėtų užraukti vakarų paramą, tai jie tikrai tai padarytų, bet jie to nepadaro. Vadinasi, jie negali to padaryti. Kodėl negali padaryti? Ar tai yra kažkoks tai, ne tai kad susitarimas su vakarais, ar tai yra iš vakarų pusės, nu vakarų, tai aš turiu menį amerikiečių, britų, prancūzų, tie, kurie tenai pagrindiniai yra, kurie laiko savo pajėgumus, ar tai yra baime paliesti, turint menį kartais tikrai klišas rusiškas raketas, nes ta baime, jinai yra paradoksali. Rusai iš tikrųjų, kad ir kiek galėtų pūstis viešai, jie realiai bijo karo su NATO. Aš labai suprašau, tu girdi? Taip, naikintuvai greičiausiai. Čia džetas. Tik jie. Na, tai NATO summitas, gal netgi prieš to semas prieisim, kad pastaruo metu tai čia jau tampa kaip ir rutina, viskas labai gerai. Girdit puikiausiai, nes šiaip čia kartais būna oro linijos civilinės, tai kaip praskanda, tai yra šeirinės įgrįdės, bet čia tai geras džetas čia buvo, kas nors iš oro policijos. Tai... Gali būti, kad, kad ir treniruotės yra... Kai, bet to žemų čia... sušventi, jie galėjo atskristi, čia praskristi. A, taip, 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 tas gerai, irgi buvo. Ir buvo pasirodęs Financial Times straipsnis, jisai buvo pagrindinė apie Kiniją, kaip Kinai aiškiai signalą davė rusams, kokiai Putinui, kad branduolinio ginklo, taktinio branduolinio ginklo panaudojimas yra unacceptable Ukrainoje, tai yra ta raudona linija, kurią peržengus Kinų parama būtų matyti užraukta rusams, būtų pasmerkimas, ten sankcijos, tada jungtinių tautų saugumo taryboje būtų iš karto labai aiškus pokytis. Nu, palyginu švelniai su paties ginklo panaudojimu, tokia reakcija aišku. Ja. Bet kas dar buvo atkreiptamis ir čia nėra visiška naujiena, bet buvo akcentas dar kartą uždėtas. Britai, amerikiečiai ir prancūzai labai aiškiai pasiuntė signalą rusams, patiems rusams, tai buvo perduota, kad jeigu Rusija panaudoja taktinį branduolinį ginklą, viskas šito šalis įsikiša iš į karą tiesiogiai konvencinėmis priemonės ir atakuoja taikinius Rusijoje. Rusijoje. Viskas. Žaidimas baigtas. Ir rusai puikiai žino, kad, aišku, čia, čia yra labai pavojinga ta riba, slidi riba, nes rusai puikiai žino, kad konvencinio karo prieš NATO jo labiau dabar jau nebegali laimėti. Nes jie jau dabar atitraukė dalinius visus, kurie yra bent kiek pajėgesni iš savo vakarų karinės apygardos. Tai reiškia, visi Pskovo desantininkai, tai, kas buvo jų jūrų pėstininkai Kaliningrade, jie nuo karo pradžios smarkiai nukentėjo tom pirmosiomis savaitėmis. Smarkiai aptirpo, paskui personalas buvo atstatytas kažkiek, tai, nes nu, vis tiek yra rezervai. Bet vis tiek šitie mobilus ir daliniai, kurie yra kovingiausi Rusijos kariuomenėje, jie naudojami dabar gesinti gaisrus prie Bachmuto, kur ukrainiečiai irgi savo tos nedalius praubus daro, ir prie Kreminos, kur reikia rusams pastoviai palaikyti spaudimą, pulti į priekį, kur desantininkai pastoviai laikė frontą nuo realiai, nuo pernai metų į rudens galbūt. Ir jeigu vis daugiau šitų dalinių atitraukiama, tai rusai puikiai supranta, kad konvencinė prasme jie apskritai nieko negali padaryti prieš NATO šiandien. Ir vienintelis jų šantažo įrankis, tai yra branduolinis ginklas, kurio irgi negali panaudoti. Nes, nu, jeigu tu naudoji tokį dalyką, tai tu, va, sulauki, atskrenda ir... ir jūs girdit, jūs pakelkite ranką, kas girdit. Jo, ir tada vėl nežino, kas jau nutinka. Bet tas vėl nežino, kas nutinka, labai tikėtina, ir galbūt čia yra labiau noras tikėti, nes mes tiesiog nežinom, kas iš tikrųjų įvyks po Prigožino šito maišto. Nes Prigožinas nukeliavo beveik į Maskvos, grįžo, dabar vėl nežino kur, ar tai Baltarusijoje, ar tai po Lukašenko sparnu, ar tai jisai Rusijoje, dabar, jeigu pastebėsi, Rusijoje iš jo labai atvirai šaipomasi. Čia tai pasakyti, kad Bačiulis vakar kaip tik turėjom su jo kanale, jis labai, labai įdomiai tą dalyką aprepė jam nuo širžiai, tai
įdomus reiškiniai ir ten dievaži, ten dar nežino, kas vyksta. Bet aišku, vien, kad Putinas yra pagaidintas. Rusijai dažniausiai taip ir būna, kad vėl nežino, kas vyksta, nes mes negalim pasakyti, kas koridoriuose vyksta, kas tarp oligarchų, generolų, FSBšnikų, kokios varkės sukasi. Bet jeigu visa tai vyksta pagal tas mafijinės kalėjimo panetkės, tai dabar šitas prigožino dūkinimas, gaidinimas ir panašiai, jis yra visiškai natūralus procesas. Nes turi parodyti, jeigu mes sakom, kad Putinas buvo pagaidintas viso šito maišto, nes tikrai pasirodė silpnas, nepaisant, kad ir kaip tenai dabar atrodytų. Kad ir kaip dabar tos patyčios iš Prigožino, kai buvo šitas FSB reidas į jo namus paimti. Bet Vaidai jam po to gražino pinigus. Čia netame esmė. Okay. Pinigai buvo parodyti. Buvo parodyti jo rūmai, buvo parodyta jo lova, buvo parodyta jo perukų spinta. Buvo perukų spinta, kaip ir šiandien eina per visą Twitterį, nematėjai Prigožinas su perukais skirtingais, su ūsais priklijuotais, su barzda priklijuota. Tasme, jis atrodo kaip Borat. Boratas vienoje vietoje, nu, ne Boratas Aladinas, tas Sacha Baron Cohen'o personažas. Kitur atrodo jis kaip Estijos prezidentas arba šitas Eltonas Džonas. Nu, žodžiu, visą šitą daromą neatsitiktinai. Nes reikia parodyti, kad vienas dalykas, šitas, kuriam žmonės plojo, tikri žmonės, nu, ta prasme, tikri rusai ar tenai buvo tie patys Wagneris su civiliniais rūbais įsimaišę, bet nes tikrai buvo tikrų žmonių, kurie plojo ir Wagner kultas Rusijoje yra kaip čia Gevaros maikės jau pasidaręs, nes yra Wagner marškinėliai, Wagner maišeliai ir jaunimas su jais po šitą trendiną ir važinėja metro vat, su vat, grinai Wagner šitą simboliką. Kas yra šiaip rodo visiškai psichinę Rusijos būklę, turėtų mani, kad tai yra žudikų, kurie kuvaldomis skaldo galvas ir pjausto galvas, ir beje nuotrauka buvo pas Prigožiną irgi ta viena, kur nupjautos galvas Sirijoje žmonių ar Libijoje, nesvarbu netgi kur. Tai kai tu turi tokį savotišką mini kultą sukurtą labai greitai žmogaus, kurio egzistavimą kaip kažkokio tai karo vado, tu iki karo vidurio, iki praėjusių metų po Pasnos mūšio, kai pirmą kartą Wagner buvo realiai oficialiai įvesti į mūšį pristatyti ir kurį laimėjo, už ką Prigožinas gavo beje Rusijos didvyrio žvaigždę, kuo irgi jo spintoje ta uniforma kabo su būtent šito apdovanojimu. Tai kai tu atskleidi tokį vadžiną iš butelio išleidi, nes anksčiau tai Rusija neigia, kad Wagner nėra, jokios neegzistuoja, čia nelegalu, neteisėta tos visos privačios karinės grupuotės ir staiga Wagner tampa didvyriais. Jie pakylo į maištą, maištas baigėsi neva nesėkmė, dabar reikia parodyti, kas yra vierchas ir kas yra duchas. Tai Putinas pirmosiomis dienomis po maišto, aišku, be to, kad jis ten apdovanoja visus karius, kurie neva sustabdė maištą, jisai važiuoja Dagestaną. Nu, ne jisai, ties pasakius, labai tikėtina, kad tai vėlgi buvo antrininkas, nes nu, labai jau tenai tokių yra... Peliukas. labai jau tokių yra nu, tokių nesutapimų, daug kas iš tikrųjų kalba, kad ant to nu, jau per daug persistengtas su tais antrininkas. Anksčiau tai būdavo matyti tiesiog gandas arba pašaipos, bet dabar jau nu, taip nebūna, kad žmogus, kuris turi savo tą ilgą stalą ir prie jo sodino Šoigu su Gerasimovu, ką jau kalbėti apie visus kitus karantinus ir taip toliau, ir staiga jisai